Dėkuoju ministrė. O dabar kviečiu Centrinės projektų valdymo agentūros direktorė Lydija Kašubinė papasakoti apie viešojo sektoriaus investicijas ir kaip jiems puikiai, nepaisant visko, sekasi jas valdyti. Labas rytas. Pagrindinė žinia, kurią šiandieną norėčiau pasidalinti su jumis, yra, jog suplanuotos viešojo sektoriaus investicijos nėra stabdomos, nepaisant šio sudėtingo laikmečio. Reikalingos lėšos viešiesiems projektams įgyvendinti yra suplanuotos. 2014-2020 metų finansavimo periode iš ES lėšų yra numatyta investuoti per 3,1 milijardo eurų į viešąją infrastruktūrą, sveikatos, socialinę apsaugą, švietimo sistemos gerinimą, informacinės visuomenės plėtrą. Na ir didžioji dalis šių lėšų yra skirta taip vadinamiems kietiesiems infrastruktūriniams projektams, kaip medicinės įrangos įsigijimas, reikalingų ligoninių pastatų statyba, darželių statyba, mokyklų remontas, kelių remontas ir plėtra, įvairios mokslinės įrangos įsigijimas ir panašiai. Šiuo metu Centrinė projektų valdymo agentūra prižiūri per 1098 projektų įgyvendinimą už daugiau nei 1,9 milijardo eurų. Ir šiais metais planuojame dar pasirašyti per 200 finansavimo sutarčių už daugiau nei 0,7 milijono eurų. Ir mūsų projektų vykdytojai, tai yra daugiausiai viešojo sektoriaus organizacijos, tai yra universitetai, valstybinės biudžetinės įstaigos, ligoninės, savivaldybės ir kitos organizacijos. Ir jų projektų gyvendinimas tikrai nestoja ir tempas iš tiesų nelėtėja, o greitėja. Centrinė projektų valdymo agentūra, kaip ir kitos viešasias investicijas administruojančios agentūros, draugė su ministerijomis ieško būdų, kaip palengvinti projektų vykdytojams įgyvendinti projektus, ypatingai spartiname jų mokėjimo prašymų tikrinimo procesą ir tai darome dėl to, jog mūsų projektų vykdytojai turėtų projektų apyvartinių lėšų ir galėtų atsiskaityti su savo rangovais, su savo prekių ir paslaugų tiekėjais. Na, viena iš, sakyčiau, iš populiarėjusių priemonių laikinojoje tvarkoje, patvirtintoje būtent dėl šito susidariusios situacijos, tai yra avanso mokėjimas projekto vykdytojams. Mūsų projektų vykdytojai, net jeigu tai ir nebūdavo numatyta jų finansavimo sutartyse, iš tiesų kreipiasi dėl avanso ir tų kreipimus yra labai padaugėję ir kaip jau minėjau, tai yra dėl to, jog projektuose nepritrūktų projektų apyvartinių lėšų. Be abejo, iš savo projektų vykdytojų kasdienėje veikloje tikrai girdime apie tai, kad tam tikrose rangos projektuose yra strigimai statybinių medžiagų tiekime, lygiai taip pačiai ir įvairios įrangos pirkimo projektuose atidedami įrangos pristatymo terminai 2-3 mėnesiam, bet tokie terminai iš tikrųjų dar neveikia projekto veiklų ir neužkerta kelio sėkmingam projekto įgyvendinimui. Tuo pačiu mes siūlome projekto vykdytojui ir pratesti projektų gyvenimo sutartys, kad tos veiklos būtų gyvendintos laiku. Ir labai tikimės, kad švelnėjant Lietuvoje ir tarptautinių mastų karantino sąlygomis šie trikdžiai bus išspręsti. Taigi vertinant tai, kad investicijos nestoja ir piniginiai srautai projektuose yra užtikrinami, mes labai raginame ir skatiname savo projekto vykdytojus laikytis projektuose numatytų darbų grafikų, o esant galimybėm, tai iš tikrųjų juos ir ženkliai spartinti ir labai tikimės, kad kartu tiesiog susitelkę į spartų efektyvų darbą, prasmingai ir investuosime. Šalia projektų administravimo veiklos, Centrinės projektų valdymo agentūros komanda dar taip pat dalyvauja ir vystomojo bendradarbiavimo veiklose. Mes šiuo momentu labai aktyviai ieškome galimybių, kaip viešojo sektoriaus viešojo administravimo patirtį perteikti besivystančiomis šalimis per tarptautinius projektus finansuojamus ES lėšomis, bet šioje pandemijos šviesoje mes matome vis didėjančias galimybes ne tik viešojo sektoriaus organizacijoms, bet ir verslo subjektams, tuo pačiu aišku ir nevyriausybinėms organizacijoms, tiesiog savo gauti finansavimą, savo inovatyvių sprendimų, inovatyvių produktų ir idėjų perkelimui į vystomojo bendradarbiavimo šalis.
Tai šią informaciją kaupiame, ją dalinamės su verslo asociacijomis, organizacijomis, skelbiame savo tinklalapyje ir kitose priemonėse ir labai skatiname organizacijas dalyvauti ir išnaudoti šitas galimybės. Tai tiek, ačiū. Dėkoju, Lidija. Ar turime klausimų žurnalistų? Jei neturime, tai dėkoju visiems ir gražios dienos.